Hi, this is writing lesson, a description of a wildlife photo. Rašymo pamoka, fotografijos apie laukinę gyvūniją apibūdinimas. You're going to learn and write an article about an animal. Šiandien mokysitės rašyti straipsnelį apie gyvūną. Language point is, į ką reikia atkreipti dėmesį. Linking of sentences with word because. Jungimas sakinių su žodeliu because. Because reiškia, kadangi, nes ir nurodo priežastį, kodėl taip yra. And the punctuation, sakinio skyryba. Didžiosios raidės, taškai, kablelė. Student book page 45 and exercises 1-3. Workbook page 96 is your theoretical part of the lesson. Jūsų teorinė medžiaga yra šiuose puslapiuose, pratybose ir vadovėlyje. Ir tik atlikę jas galite pradėti rašyti savo darbą, kurį turėsite atsiųsti mokytojui įvertinti. Verbal page 36 and student book page 45 exercise 4. Student book page 45 exercise 4 you send to the teacher for evaluation. Tik tai labai svarbu, rašant pastaipas, niekada nenumeruokite jų, nors jas matysite sunumeruotas vadovėlyje. Štai kaip čia, tai yra tik tais pratimams atlikti. Which paragraph describes the life and habitat of the orca? Kuris paragrafas arba pastaipa apibūdina gyvenimą ir orkos gyvenamąją vietą. Taip, čia atsakymui reikės numerio. Kad ne, tai pirma, antra ar trečia pastraipa. Tai tik tai užduotims atlikti yra numeracija. Tad jūs rašant turėtumėt, kaip ir laikraštyje ir žurnale, niekada nerasite sunumeruotų pastraipų, taip kaip jūs rašinėlėje nenumeruokite. Let's look at the because word. Because, kadangi, rodo priežastį. Let's check on the sentences. Whales are in danger. Banginiai yra pavojuje. Ieškokime priežasties, kodėl taip yra. Ice is melting. People cut down the rainforests. The ivory tusks are expensive. They are hunted for the meat. Yes. Whales are in danger because, įterpėme žodį because, įterpėme, nes. They are hunted for the meat. People kill elephants. Žmonės žudo dramblius. Kodėl? Because the ivory tusks are expensive. Todėl, kad jų iltys yra labai brangios. So, people kill elephants because the ivory tusks are expensive. People need to feed baby bears because they haven't got a mother to feed them. Orangutans are in danger because people cut down the rainforests where they live. Polar bears are on the red list because ice is melting. Jūs supratote because žodelio vartojimą ir dabar savarankiškai galėsite atlikti užduotį antrąją. So, match the sentences. Suderinkite sakinius, kaip ten aš dariau pavyzdyje. Combine the sentences using because. Jungite sakinius, naudodamiesi žodeliu nes, because. Žinoma, žodelis because yra sakinių jungiklis, todėl I don't like this water turėtų būti, I žodelis lieka su didžiai raidė, bet pavyzdžiui, he's late, he turėtų būti mažai raidėlė rašomas. So, also very important to learn the key phrases. Kaip ir visada, key phrases visada jas mokykitės ir rašant jas naudokite. Describing wildlife. Apibūdinkite laukinę gyvūniją. Females. Moteriškos lyties atstovas. Females have one baby called a calf. A calf yra, tarkime, banginio mažylis. Every. Every žodžio vartojimas yra dvejopas. Pasiaiškinkime trumpai. Every year, kiekvienais metais,
reiškia šio mėnesio dieną. Every month, kiekvieną mėnesį. Every day, kiekvieną dieną. Bet jis taip pat gali reikšti kas. Kas antrą, kas trečią, kas penktą. Every 2 days. Kas antrą dieną. Every 2 years. Kas antrais metais. Every 3 years. Kas trejus metus. Every 10 years. Kas 10 metų. Taigi, įsidėmėkite every žodžio vartojimą. Ir, žinoma, čia jūs turėsite savarankiškai atlikti sakinius, naudodamasi sakiniais iš teksto. Ir rašydami apie orką, apie baltą mešką, prašau. Exercise 4. Look at the photo below and write an article about polar bears. Rašykite apie poliarinę mešką, naudodamiesi informaciją, kurią rasite štai apačioje. Ir didžiai ją persiskaitykite ir rašykite sakinius, atkreipkite dėmesį sakinių skyrybą ir rašybą. You have to write 3 paragraphs. Būtinai turi būti 3 pastraipos, kurios prasideda iš naujos eilutės. Pastraipos lygiuojasi vienoje pusėje, žiūrėkite į pavyzdį, tik tai numeracijos neturi būti. Ir nėra atitraukiamas pirštelį, joks atitraukimas pastraipos pradžioje. Pavadinimas. Nepamirškite pavadinimą visada pradėdami rašymą. Rašykite pastraipą, paragrafas atkreipdami dėmesį į. The first paragraph is about introduction. Pirmasis paragrafas ir pastraipa yra apie gyvūno pristatymą. Paragraph 2. Life and habitat. Gyvenimas ir gyvenamoji gyvūno vieta. Gyvynė galima. Paragraph 3. Problems. Su kokiamis problemomis susiduria šie gyvūnai. Aprašykite trumpai, maždaug apie 80 iki 100 žodžių. Žodžius skaičiuoti galite pradėti nuo pavadinimo, įtraukiant isn't yra 2 žodeliai, artikelius, visus ir rašinio gale parašykite, kiek žodelių jūs parašėte. Ir jis per visą rašinį. Don't write the writing task before you haven't done the workbook tasks. Nepradėkite rašyti kontrolinės užduoties, kurias jūs pamokytojai neatlikę visų užduočių. Pratybose vadovėlyje, kurios jums padeda. Jūs galite taip pat rinktis rašyti apie kokį kitokį gyvūną, ne apie baltąją mešką, jeigu jums norisi, ar jūs norėtumėte parodyti savo biologijos ir gamtos žinias, tik tai nerašykite apie orką, kurį jau aprašyta pavyzdyje. So, I hope you will enjoy your lesson and writing. And waiting for your article. Have a nice day. Bye.